Taigi, laba diena visiems. Kadangi esu tikrai praktikė, dirbu jau 21 metus, beje, viešai pasakysiu, kad gerbiamas direktorius pamiršo, kad aš jau tapau veteranė, bet nepasveikino dabar manęs. Taigi, apie padėtį ir pakalbėsiu. Padėtis, kadangi per 20 metų, kiek aš čia dirbu, niekada nebuvo, kad pinigų kažkas tai pasakytų, kad jų pakanka. Tikrai taip nebuvo. Viešai pasakysiu, kad nuolat mačiau didžiulį neūkiškumą. Specialistų, kurie išmano savo sritį stoka, beje, ir šiandieną visos tos reformos irgi rezultatas to, kas vyksta. Transportų vadovauja ne specialistai, bet politikai. Mano laikais būdavo taip, jeigu aš baigiau zooinžineriją, vadinasi, aš ir dirbu toje srityje. O dabar taip, pasikeitė politinė situacija, nors prieš tai buvo puikus direktorius, kuris per 2 metus padarė, na, tikrai labai daug, tik tiek, kad surinkti 2 troleibusai, tai jau yra rodiklis. Atėjo kiti politikai į savivaldybę, iš karto jį pastumė lauk. Nebereikia nei jo gražių pavyzdžių, nei rodiklių, nei nieko. Svarbu, kad kėdė. Taigi, pirmiausia, pavyzdžių tam turim labai daug. Kiek turėjom problemų ir nuo kada turėjo būti įvestas elektroninis bilietas, elektroninė sistema. Jinai ir šiandieną neveikia taip, kaip turi veikti. Kodėl? A, todėl, kad šlamštą nupirko. Kas vietų nereikalinga, viskas tinka Vilniaus miestui ir būtent mūsų merui. Kažkodėl tai. Švieslentės matėm šiandien akivaizdžiai, ką ten žmogus gali pamatyti. Ir beje, kiek supratau iš nuotraukos, tai prie pat savivaldybės ta švieslentė stovi. Tai nejaugi ponui Kastyčiui sunku nusileisti, išėjai į antram aukštį ten gyvena. Galėtų paeiti iki stotelės ir pamatyti, kas ten. Matosi, ar ten nieko nesimato, ogi nesimato nieko. Toliau viskas, nu kažkaip tai 21 amžius, tačiau viskas kranta žemyn. Pasižiūrėkit, kodėl tokie purvini mūsų troleibusai autobusai. Ogi todėl, kad buvo prieš keletą metų atsisakyta mūsų valytojų, kurios puikiai išmanė savo darbą. Mokėjo jau buvo ant tiek įsigūdrinė dirbti, kad prie kiekvienos sėdinės kojelės ten išplaudavo visokį purvelį. Dabar to nėra. Ir troleibusai važiuoja, nu, tokie, kokie važiuoja. Įlipki tai ten baisu. Viskas taip. Galiu dar pasakyti, kad yra, aišku, kas ne troleibusininkas nežino, bet kadangi aš dirbau vairuotoje, žaunelės, kurios važiuoja per tinklą. Irgi gaminom vietoj, gaminom tokius, kokie tarnavo labai ilgai. Ne, reikėjo uždaryti tą vadinamą barą, atiduoti kažkur tai gaminti, dabar parveža šleivas kreivas, vat jum priežastys, dėl ko prie vaikų pasaulio vakar stovėjo troleibusai. Ko gero, priežastys tame, bet niekas nenagrinėja. Lygiai taip pat, kaip ir su autobusais. Įvyko avarija, 18 keleivių iš Barabanino į šitą į ligoninę. Niekas nenagrinėjo, kodėl. O aš daugiau negu įsitikinusi, ten vairuotojas prieš tai dirbo gal 2 savaitės visiškai be poilsio. Bet niekas to, nesąmonė direktoriau, iš valstybinės darbo inspekcijos turim atsakymą, kad jūsų autobusų parko vairuotojai dirba nuo 230 valandų į mėnesį. Tai kaip gali toks vairuotojas dirbti? Aš su lengva mašina tiek dirbus nesugebėčiau pavažiuoti, o čia išsveža keleivius. Toliau, kas yra? Nuo 2002 metų iki 2011 intinai, plus va šita reorganizacija, savivaldybė vykdo per viešuosius pirkimus studijas, kokio transporto reikia. Kiek pinigų tam yra paikvota? Aš daugiau negu įsitikinusi, kad pusę troleibusų naujų už tos pinigus galima būtų pastatyti. Va, sėdi žmogus, kuris gali pasakyti tiesiai šviesiai, 40 metų dirbo, kiek aš išgirdau, jo patirtimi naudojasi kitos šalis, o mūsų Vilnių nereikia. Ir ką pas mus mokslininkų nėra? Systrai yra taip, kuriai reikia taip, systrai. Kad nereikėjo. Nuo 90 eurų už valandą vienam ekspertui iš Europos Sąjungos šalių
mokama už tas studijas. Tai yra visiškas nesąmonės. Ir niekam neįdomu, nei vyriausybė, nei prezidentė, nei niekam. Pabandžiau sužinoti, man pasakė, privačia tvarka, valstybės kontrolė tarp kitko, privačia tvarka, kreipkis tu Ilgina į teismą. Tai ką aš turiu dabar pasamdyti advokatą, sumokėti savo pinigus, kad viešą interesą apginti. Čia lygiai dabar tas pats darosi barbarizmas, nusikaltimas, sunaikinimu troleibusų. 40 troleibusų kapinynas stovi antram parke, jie pūna, jie jau išardomi, autobusų trūksta, bet troleibusus naikina. Kodėl niekam to neįdomu? Klausimas. Įmonė, švenčiam gimtadienius. Ir tik tai pagal veteranų sąrašą mes matom, kiek mes daug turim darbuotojų, kurie labai daug dirba, daug metų dirba. Jie, aišku, turi didžiulę patirtį. Didžiulė, labai labai didžiulė patirtį. Tačiau įmonėje, kaip rusiškai sakoma, iniciatyva nakazuojama. Aš to patyriau savo kailiu, mane išmetė iš darbo, todėl kad aš pertvarkiau visą kontaktinį tinklą. Ir dabar taupomi pinigai. Dabar teismuose turiu bilinėtis ir rodinėti savo tiesas. Ar taip turi civilizuotai valstybei būti ir įmoniai? Niekas jų neklausė. Švieslentės buvo montuojamas pirmą kartą, viskas sudegė. Vat sėdi darbuotojas, kuris... Man atrodo, jisai asmeniškai patarinėjo, kaip turi būti pakabinta. Tačiau gynė onoras, kad moteriškė techniniuose klausimuose daugiau susigaudo ten, negu tie, kurie gauna milžiniškus atlyginimus, arba tas žmogus, kuris turi patirties. Sudegė, dabar kiek taip, 2011 metais Liepos pirmą dieną turėjo veikti, neveikė. 12 metais tas pats, nu, dabar šiaip ne taip, ir tai dar aiškina, kad dar pakabins kažkiek, tai dar ne viskas pakabinta. Tai vat, ir noriu grįžti prie to, kad tame blogume, vat, turim tikrai puikų pavyzdį, kad žmogus, kuriam skauda, kuris rūpinasi, kuris nori matyti ateitį, tai vat būtent 2 metai, kai mes turėjom naują direktorių, kuris sutvarkė visus šabakštynus, visus purvus, netgi nukirto, liepė nukirsti, išreikalavo medžius, kuriais buvo apaugęs pirmo parko dirbtuvės ir sporto salė ten, kur stovi. Viską. 2 troleibusus surinkti, paruoštas cechas. Ta prasme, kad tai yra trečdalių pigiau negu nupirkti troleibusus, plus darbo vietas. Nieko, niekam to nereikia. Ir kodėl? Klausimas, kodėl to nereikia? Dabar taip. Visi puikiai žinom, kurioje šeimoje yra lengviau tvarkytis finansiškai. Ar ta, kurie augina 2 vaikus, pavyzdžiui, ar ta, kur 10. Tai lygiai tas pats atsitiko ir su įmonių sujungimu. Yra akivaizdu šiandieną, kad mūsų administracija, mūsų vadovai, tame tarpe ir savivaldybės padedami, jie paprasčiausiai nesusitvarko su savo pareigom. Nesusitvarko tą, ką turi daryti. Yra palaida bala. Darbo krūviai milžiniški, žmonės skundžiasi, viens kito bijo. Dabar administracinėme pastate į tualetą išeini iš kabineto, žmogaus nepamatysi, jau apie šipseną niekas nekalba. Vieni kitų paprasčiausiai bijo. Buhalterijos darbuotojai atvažiuok tu 6:30, išvažiuok 8:00 vakaro, praktiškai ten dega šviesos, ką jūs ten gyvena, išeina. Personalo skyrus vėlgi. Viskas tas susideda į pinigus. Lygiai taip pat, jeigu aš namuose turėsiu paprastą pijoką vyrą, kuris pragers man pirmiausia atlyginimą, paskui mano brangenybės, baldus ir taip toliau, ir liks tuščios sienos. Galiausiai jų neliks. Taip atsitiko ir troleibusų parke. Įstatymų pažeidimas siaubingas, kolektyvinė sutartis nevykdoma. Va dabar pasakysiu paprastą pavyzdį. Tarp kitko, nei Seimui, nei vyriausybei niekam absoliučiai nerūpi. Vat trūksta pinigų, blogai gyvenam, blogai gyvenam. Darbdavys buvo įsiskolinęs darbuotojų kolektyvui 26 milijonai. Vien tik tai sodros mokesčių sumokėtų 8 milijonus. Sumokėjo trečdalį, vadinasi, trečdalių mažiau sumokėjo 2 milijonus ir sodros mokesčių. O kur dar darbuotojas, kur iš jo tų atlyginimų būtų paskaičiuota? Tai čia tik tai vienos įmonės pavyzdys. Su ateimu, su sujungimo įmonių buvo sunaikintas visas tas darbas, kur buvo padarytas per 2 nepilnus metus. Tai yra troleibusų prastovų
pasidarė 3 kartus daugiau. O tai reiškia, kad 3 kartus daugiau keleiviai žiemą šalta stovėdami stotelėje nesusilaukė troleibusų. Apie autobusus nešneku. Toliau apie ekologiją noriu pašnekėti. Visiškai neseniai kažkaip tai vasarą perkelė iš autobusų parko į antrą troleibusų parką 40, ane direktoriau, autobusų. Tai dabar žinokit, žalieji, per 3 mėnesius tiem autobusam sunaudoja 3 tonas antifrizo ir maždaug tiek pat tepalo. Apie autobusų parką nekalbu. Kodėl jūs ten nenueinat ir nepasiteiraujat, kodėl? 3 tonas. Dabar turim kiekvienas praktiškai, vat čia pranešimuose, kad labai daug turim automobilių. Ar kiekvienas aš turėdamas savo mašiną, aš 5 metus pravažinėjau antifrizo, nepiliau nei vieno karto, privažiavau 120 tūkstančių. Tai kaip čia dabar išeina? Autobusas, kur stovi klanas, 5 metrų, va tokio, paskui eina su purškikliais, ai, reikia čia paslėpti, nes nevdruk, socialiai atsakinga įmonė, tarp kitko, statusą turi. Nu, daugiau negu jėkinga. Nu, taip, aišku, pravažiuoja autobusas, tai reikia sustoti, nes tu iš paskos jo, Volvo, tarp kitko, ilgi autobusai. Negali važiuoti, nes tu nieko nematai. Tu nieko nematai, kai duoda dūmų ir viso gero. Susirinko iš visų savartinų Europos šalių. Ir dar antra vertus, kad autobusai tai yra kokia problema, įsivaizduokit su remontais. Dabar Solaris troleibusai pas mus yra. Tai jeigu trūksta kažkokios tai atsarginės dalies, ten mazgo ar kažko, tai vadinasi, pasiimi katalogą, iš katalogo užsakai. O dabar aš tai neįsivaizduoju remontui, kaip užsakyti tokių, ten kokiu tik nori markių yra. Tai kaip užsakoma, vadinasi, jie paprasčiausiai neremontuojami. Tai ir turim tas, iškrenta tiltas važiuojant gatvę, vairo kolonėlė užstringa, jį važiuoja į stulpą, nulaužo velniop, jis guli kaip medis. Nu, tai kaip? Aš sakiau direktoriui, aš jam rašau, mes susirašinėjom, sakau direktoriui, paneikit man nors vieną tą, ką aš jūs kaltinu, tai tada aš jūs viešai atsiprašysiu. Taip. Dabar taip, dar naujovė. 19 autobusų gyriamasi, kad ekologiškai švarių ir naujų nupirko. Tai vat žinokit, dujinė įranga į juos įdėta caro laikų. Ir mano žiniomis, daugelis dirba pilant dizelinį kūrą. Tai kokie jie ekologiški? Kokie ekologiški? Toliau, ponas Kastytis, skaičiavimo sistema naudojama srautais ir visa kita. 1, 2, 3, 4, 5. Taip skaičiuojat keleivius? Taip. 4 žmonės, vat iš ponios Gusarovienės įmonės, pusę atatų įdarbinti, gal dabar viso atatų. Turim ir nuotraukų, tarp kitko, www.troleibusas.lt įdėta. Stovi koja už koja, skaičiuoja srautus keleivių. Tai kaip žmogus fiziškai gali priskaičiuoti, jeigu autobusas arba troleibusas atvažiuoja sausakimšas. Kaip tu juos suskaičiuosi, va, krūva durų. Ir naudojasi tai skaičiavimo sistemum. Tai dabar noriu pasakyti taip, kad į naujus šitus autobusus įdėta keleivių skaičiavimo sistema, kuri kainavo apie 500 000 litų, 19. Žinau. A, nu tai jūs nieko nežinot, kad jūs, mes gyvenam tik tai per koridorį šalia ir aš žinau, o jūs nežinot. Keistai. Prie to viskas prieina. Jūs verkšlenat, jūs dabar planuose iki 40 metų troleibusam neliko vietos. Visas pasaulis dirba, eina link to, kad toj nebus kom kvepuot, kad mes pradėsim mirti nuo vėžinių lygų, jo aplenksim širdies kraujagyslių sistemos lygos. O jums viskas gerai, svarbu šiandien. Taigi jūsų vaikai gyvens šitame mieste. Direktoriu, 3 turit. Nu, aš tai tikrai nenoriu, kad mano vaikai gyventų. Kad brūdė kažkokiam tai kvepuoti. Ir norisi normaliai kažkaip tai. Taigi, akivaizdu, užbaigus noriu pasakyti, ko reikia. Reikia pirmiausia atsakomybės. Į atsakingas vietas specialistai turi būti susodinti. Ne taip, kad atėjo, va dabar direktoriaus patarėjas. Svietui nereikalingas žmogus patarėjas. Ką jums gali Bertašus patarti? Jis niekur nesugebėjo dirbti. Ką jis gali patarti jums? Žinau, menkinu, todėl, kad žinau, iš susiekimo paslaugų, kaip buvo išprašytas. Taip, taip.
Taigi, reikia taip, ekologiškam transportui visų pirma prioritetas, tai būtent troleibusas, normalų šeimininkas plėtos esama infrastruktūra, ta, ką jisai turi, o ne kažką tai iš dangaus ten savo. Pirkti naujus troleibusus, tobulinti infrastruktūrą. Na ir ką, galim puikiausiai, turim pavyzdį, kad pagaminti, surinkti ir savo troleibusą, kuris bus 3 kartus pigesnis negu ir pirkti. Ir bus ekologiškai švarus, ir darbo vietos, ir visa kita. Ačiū už dėmesį. Taip. Taigi, tęsim toliau. Dabar. Ai, replikos, atsiprašau. Aš taip jau norisi greičiau, kaip sakoma, prieit prie klausimų. Taip, trys minutės, trys replikos. Nežinau, iš kur Danutė ištraukė, kad dujiniai autobusai važiuoja dar su dizelinu. Neįsivaizduoju, iš kuris tai ištraukėt. Neįmanomas yra dalykas, tai kadangi jinai... Nu, apie tai ir kalbam, bet Danutė žino. Jinai žino viską, jinai yra specialistė, tai jinai viską žino. Tai, nu, tai galvokit, ką sakot. Jo, kad... Tai taip, aš sakyčiau, pranešimas, sakykime, konferencija yra skirta viešajam transportui, Danutės pranešimas buvo skirtas ekologijai, bet apie ekologiją išgirdau tik tai praktiškai vieną paskutinį sakinį, kad mieste turėtų išlikti troleibusai. Aš pritariu tam.